Nebuvo jokių tikrai minčių, kad aš čia profčikas, čia būsiu krūtas ar kažkai iš vis nieko tokio nebuvo. Nu, nes aš niekad net negalvojau apie tokią kaip profesiją. Aš net kai dariau, jau pradėjau mokytis tatuiruotis ir dariau tatuiruotis, aš vis dar galvojau, kad aš būsiu architektas. Džeris iš UK irgi avariją padarė moco. Ai, taip, bet pirštą liko. Be piršto liko, irgi dešinė ranka. Džeris? Čia tas, kur tuos leisus daro? Jo, tai jis jam nutraukė šitą pirštą, jis dabar neturi, o taip, pirštą iš vis. Tai iki to laiko, kol net su visais 5 pirštais, tai dar taip darė, kai neteko pirštą pizdą, kujienė darbai pasidarė. Vyram išlinkė jūs 4 alaus. Kaip tu prisijungi prie Toliko ir Artiomo? Kaip tai... Aš dabar pasakysiu ir visi galvos, kad aš girtuoklis. Virkas. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'o. O jums gero žiūrėjimo. 1, 2, 3. Na kągi, mėlėjai, sveiki ir vėl. Sveikinamės vėl iš mūsų studijos. Podcast'o studijos, tatuiruočio studijos, tai Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo. Ačiū labai, kad priėmat į studiją. Tai aišku priėmat, nes mes čia dirbam. Ir žodžiu. Ir šiandien turim svečią Simoną Norkų, kuris specializuojasi daugiausiai į realistic ir black and grey stilių. Teisingai? Tai Simonas Norkus ir mano kolega Donatas Lasys. Labas. Labas, sveiki. Tai kaip sekasi? Gerai sekasi. Gražus ūsais. Jaunas, sveikas, gyvas. Ką tik tave ištempėm iš giminės balius? Ai, nu, praktiškai taip. Gerai jaučiuosi, aš visur gerai jaučiuosi. Man tai kažkaip dažniausiai būna kaip tik ieškoti pretekstų, kaip nebūt giminės baliui. Ne, aš labai gerai sutariu su visai giminė. Su močiutė. Nu, tai man nėra problemų su jais bendrauti bet kada, bet kiek ir parašyti. Kažkaip man patinka, man pasisekė gyvenime, mano šeima gera pasitaikė, gerai išsirinkau, tai visi gražiai sutarė, visi bendrauja. Ko nelabai gali pasirinkti. Taip pat pamiršau paminėti, kad Simonas yra mano kraštietis, mes nuo Pasvalio Pasvalys. Tai gerai. Snapdubė augiai būtų. Gimęs už Levens prie kultūrkės. Prašau, čia prie 5 bibių. No. A ne? Nu, ten kažkur. Aš žinau, yra kultūrkė, yra tiltas ir ten buvo senoji ligoninė už tiltelę, ten po to senelių namai buvo, ar kas ten, kur sugriuvęs tiltas buvo. Gerai, tai vėl kartojas ir kartosios, kiek norėsiu. Žodžiu, tai kaip ir visiems tas pats pradinis klausimas, kaip tu atėjai į tattoo pasaulį? Nes tu... Gudžiais 89. Gimiau. Nežinau, kur ta pradžia buvo, matai, tai sunku pasakyti. Apskritai neformalumas man labai patiko. Jau nuo mažų dienų dažyti plaukus, auskarus ten ir panašiai. Buvo bandymai tatuiruočių darytis, labai kvailiai tenais, nusipjaut odą ir pasipaišyti. Ne, tokia, kad nusipjaut, brūžintis, tada su tušinuku pasipaišai ir galvoji, kad kiek tau ten 8 metai, ką tu ten gali suprasti. Bet traukia tas kažkoks nestandartinis, nežinau. Aš manau, kad didelį įtaką dar padarė ten, kur augau, nes užaugau Užupyje. Tai ten aplink vis tiek nenori, tu buvo tokių žmonių. O į tatuiravimą šiaip, kaip grinai tokį, kad tatuiravimą, ne piešimą patį kažkokį, tai atėjau iš vis, čia kaip netikėtai, pats niekada net nenorėjau būti kažkokiu tatuiruotu, net pusę minties realiai neturėjau tokias. Gavosi taip, kad 2008 metais buvo krizė, aš studijavau tada interjero dizainą. Dirbau, ten kur dirbau muzikos parduotuvė bankrutavo, reikėjo mąstyti, ką čia daryti, už mokslus kažką mokėti, panašiai, žodžiu, atėjau, sakau, tėvam, gal į Norvegiją kokią važiuoti, tėvai sako, važiuok pas sesę į Kiprą. Ir žodžiu, susisiekiau su sesė sako, okei, gerai, sako, ką tu šiaip čia, ką tu nori veikti. Nes principė tai aš norėjau būti architektas visą gyvenimą, bet, sakau, nežinau, aš toks puspankis buvau, žinai, pankelis,
Tai gal auskarus verk, nes mes ten jau verdavom Su bulve? gatvėje, bet ko ir su pačiu auskaru be abejo, ten tikrai nuo auskarų randu pas mane ant kūno belenkiek, kur tik neturėjęs. Ir sesė sako, ai, tai čia turi tokį pažįstamą, turi tatuiruočių studiją, pamokins tave ten tos auskarus, gal kažkokius verk profesionaliai, žinai. Nu, atvarau aš tam Kiprą. Atveda pas tą, jis man padeda žurnalą tatuiruočių ir lapą ir pieštuką duoda. Ir lape, nu, tam žurnalę parodo tokią žuvį. Sako, nupiešk. Aš taip, ko čia tas? Prie ko čia tas piešimas yra auskarai? Gavosi taip, kad jis tiesiog nesuprato, ko aš noriu, jis galvoja, kad aš noriu tatuiruotis mokyti. Nu ir aš taip patylėjau, gal nupiešti, davė 5 minutės, perpiešiau, kadangi dailės visokias mokyklas lankiau, jis atėjo, sako, moki piešti, mokinsiu aš tave tatuiruotis. Aš galvoju, tatuiruotis? Va, tu gerai, galvoju, pabandysiu. Nu ir va, ir gimė ta pirma meilė, žinai, kai tik paėmiau, įsimylėjau ir viską. Tai tik tais, kad tie mokymai gal tokie nebuvo kaip... Tikisi visi ateina, viską parodo. Realiai atėjo, parodė, kaip įstatyti adatą ir pirmin atgal. Aš pirmus 2 metus, žinokit, neuždėdavau gumelės ant koilo, ant adatas. Aš dabar greitai biškį įsiterpsiu. Čia dar paklausinėsime apie tą tavo mokymąsi kelią, bet tu ir architektūrą baigiai, tu norėjai būti architektu. Ne, architektūros nebaigiau aš. Bet mokinaisi. Aš mokinausi, tokia buvo VGTU 4-metė jaunųjų architektų mokykla. Aš ją 4 metus mokinausi. Ir dar kažką mokinaisi su menais? Mokinausi privačiai, kad stojamiesiam dailės akademijoje, ten akademiniai piešimai, tada buvau interjero dizainą įstojęs, bet dėja nepabaigiau, tada grįžęs įstojau į profesinę mokyklą, kad tiesiog kažką veikti, tai ten irgi interjero kaip ir dekoravimas buvo. Tada mane išsiuntė į Erasmus į Suomiją, ten įvairių tapymo technikų mokytis. Nu, tai va taip. O šiaip principė, visą laiką visada mokiniesi iš visų. O iki tol, kol išvažiavai į Kiprą, tu šiaip laisvalaikiu skečindavai, tapydavai, kažką darydavai? Šiaip apskritai, tas menas, sakyčiau, lietė mane labiau per sesę ir tėtį. Tėtis turėjo pasislėpęs stalčių ten armijos knygutę tokią. Ir aš visą laiką jo nebūdavau, ieškodavau po kojinėm, ten viską įsimdavau ir žiūrėdavau, man labai gražu buvo. Jis ten pusę nuotraukos priklijuoja, kitą pusę dapiešta. Ir man tai buvo kažkoks, mano sesė labai gražiai paišydavo, tai man čia buvo kažkoks toks. Bet aš daugiau pats buvau realiai link matematikos. Mokslininkas. Ir man taip irgi, vėlgi čia, kodėl architektūra gavosi ir ta mokykla. Aš 14 metų dirbau spaustuviai ir tokiam vyresniam pasakiau, kad noriu studijuoti architektūrą. Sako, tai eik į architektų mokyklą. Aš nuėjau, užsirašiau ir tikėjausi, kad ten bus matematika, fizika, o nueinu ten vien tik piešimai, skulptūra, tapyba ir panašiai. Nu ir va taip kažkaip. Plius mokyklai Užupio, kaip vis tiek ten meninės visokios programos, ten porą metų fotografija, porą metų skulptūra buvo. Tai gyvenime, aš manau, daugiau plaukiau negu rinkausi. Nu, tai tiesiog pasroviui. Tiesiog kaip gavosi. Tai aš dėl to ir mėgstu sakyti, kad šitą profesiją realiai ne aš ją pasirinkau, jinai mane pasirinko. Susidėlioja tiesiog gyvenimas. O apie tapybos Erasmusą papasakok, kas čia per etapas? Ten buvo kažkoks Da Vinčio programa, nežinau, ir išsiuntė mus ten 1,5 mėnesio ar kiek, aš jau nebeatsimenu. Labai daug galvoju informacijos, daug kas iškrenta jau. Į Suomiją, miestelis Kotka gal. Ir žodžiu, mes mokėmės visokių imitacijų dažų pagalba, ten prabangių medžiagų, technikų tapybos, kaip ką galima daryti. Tai manau, netgi iš tų nuo pat VGTU mokyklos labai didelę dalį jie davė kažkokių techninių supratimų apskritai apie formą, šešėlius, ten blendinimą tų spalvų, kažkokių tai tokių technikų. Ir apskritai gal į tokį požiūrį dar, kad, ne techniškai prieiti prie piešinio ar tapybos, o iš sielos, daugiau iš savęs. Jis sakė, klausykit muzikos, kad natūraliai kiltų tie. Tai aš toks būdavau, net ir kolegiai toks ekspresyvesnis ateina, ten sako, tarkim,
nu, spalvoti yra. Man ten, tarkim, tema tokia, ten pavasaris ar kažkas, visi ten kažkokias gėlytės paišo, aš pritaškau ant savo, ant kitų darbų. Žodžiu, paskutinis ateinu, pirmas išeinu, tai žodžiu, toks buvo, bet tai va. O ten, nu, ką pasimokėm Suomijoje ir grįžom čia. O paėmė dar teptuką į rankas? Šiaip nelabai principė, dėl to, kad yra šeimininė, yra vaikai, to laisvo laiko nėra daug. Labai norėčiau, nes jeigu sakyt taip, ką savo mėgdavau piešti, tai tiesiog ant bet kokio lapelio su tiesiog tušinuku. Ar šešėliuoti, ar kažką ir panašiai. Tai pasilgau grinai va tokią darbą, kad atsisėsti ir su tušinuku. Be jokio pasiruošimo, be jokių pieštukų, tiesiog padedi liniją ir nuo tas linijos gimsta kažkas. Bet šito labiausiai ir pasilgau iš tikrųjų. Tatuiruočių kalkės darai su ranka ar su planšetė? Kalkės šiaip su ranka dažniausiai darydavau, bet paskutiniu metu taupant laiką darau su stencil to printeriu. Bet aš, ir sakydavau kitiem, kad štampas ir kalkė ant kūno tai nėra taisyklė, tai yra pagalba. Tu turi čia piešti. Taip. O neperkopieti. Čia mano požiūris, gali kiti ir nesutikti. Bet man patinka kurti čia. Jeigu aš matau, kad šešėlis turėtų būti toks, bet man nepatinka, aš darau taip, kaip man patinka. Ne kaip žinai, tipo kažkoks priekaištas būtų, bet būtent iš tos perspektyvos, kad tu neturėdamas laiko paišyti, tu bent jau tada turi kažkokį kontaktą su to tušinuku, žinai, tipo, kai darysi kalkę, tai bent jau tiek, bent jau gali išnaudoti, win-win pasidaryti, žinai, savo. Trūksta laiko, galiu pasakyti, to kontaktui norėtųsi gal pasimti kokį mėnesį atostogų sudaryti, šiaip tapydavau, biškai kelis ten paveikslus turiu, iki šiol turiu tokį 2 metrų ant 1,5 paveikslo namuose, nepabaigta ir jis jau guli, gal kiek vaikai, 3,5-4 metai guli, tiesiog reiktų kažkada prieiti prie to. Bet manau, prieisiu. Bet kokia technika labiausiai patinka, ta prasme, pieštukas, tušinukas, tapyba, kurią labiau norėtum, kokiu stiliu labiausiai norėtum pasilgau šiaip tušinuką, tiesiog paprastą tušinuką, nes ten nėra to kelio atgal kaip ir tatuiruotėse. Padėjai tašką arba net toks kaip, atsiprašant, snargliukas nukaro ir viskas, ir tu jo jau neištrinsi kaip su pieštuku. Tai man tas patinka, bet ir tapyba visai gal nieko. Mėgstamiausia neturiu, net Žydrūnas pristatė, sako, realizmo, Black and Grey'aus meistras. Aš savęs tokio gal nelabai laikau, nes pasižiūrim pas mane ten ir linijiniai darbai, ir ten kokie poveriai ir panašiai. Ir dabar, aišku, yra daugiau tokia mada gal specializuotis kažkokie, o aš labai nenoriu specializuotis, nes man patinka viskas. Nes vieną nori realizmą padaryti, po to galvoju, blemba visai faina tą VIP shadingą padaryti, žinai, ir kokią vieną dienelę tokią savo laisvesnę. Tu gali plius ir miksuoti tuos stilius, dabar irgi bangatų ten, tai man patinka visi stiliai. Dėl to tai pristačiau, nes aš matau, ką aš noriu matyti, žinai, turbūt. Man kai daugiausiai akį traukia realistika arba Black and Grey'us, tai žinai, o tavo aš ten dažnai tau būna pakomentuoju, gal nelabai dažnai, bet būna pakomentuoju, kai tavo storis dar kažką tavo darbą, nes man patinka. Ačiū. Tai biški pavydė Elgiukui, kai pamatai, kai jis kelia savo tušinukų darbus. Teoriškai, kaip pavydėti? Čia iš gerosios pusės. Jo, gal iš gerosios, kad jis turi tos laisvo laiko, laisvės savyje kurti, taip, jo darbas kūrybinis, jis dirba su vaikais, bet kada, bet ką gali daryti. Aš tiek daug tos laisvės neturiu ir yra pavydas. Yra pavydžių, tarkim, meistram, kurie tenais neturi šeimos ir panašiai ir gali keliauti per konvencijas. Čia yra... Bet visą laiką pagalvoju, kad aš vis tiek turiu daugiau. Aš turiu šeimą, turiu vaiką ir man ateityje tai vis tiek yra brangesni dalykai negu bet koks darbas ir panašiai. Laimingas ir tai, kad turiu darbą, kuris man realiai teikia malonumą. Tai, neįdi nuo 8 iki 5, žinai, sukandęs dantis.
jisai kažkur, žinai, Aš net laukiu, man tai, aš dirbau nuo antradienio, pirmadienis nedirbau, laukiu, kada tas antradienis ateis, noriu eiti į darbą, man nesunku keltis, galiu neįsimegojęs, man kažkaip, aš ten jaučiuosi toks savimi. Išreiškia save. Galiu bendrauti laisvai, nereikia man ten kostiumą užsidėti kažkokią, būti apsimest, kažkokią kaukę užsidėti, ne visada, Kartais reikia. Kartais reikia dėl to, kad... Priklauso nuo kliento. Taip, bet čia dauguma atvejų stengiasi būti nuoširdus ir atviras. Gerai, tai tada grįžkim prie Kipro. Sakai, porą metų tu nedėjai ant mašinėlės gumytės. Čia tiem, kas nežino, Gen Z šitiem visiems. Žodžiu, ant kojų. Tiem, kas iškart pėnus pasiėmė. Jo, tie, kurie iškart pėnus pasiėmė, tai ten užsidėdavo ant kojų tokia gumytė, kuri prispausdavo adatą, kuri ją stabilizuodavo ir nešukinėtų adatą tarp tipsą. Tai kaip porą metų neužsidėti ir kaip tavo mokytojas to nematė. Tai jis man tik tais parodė, kaip... Žiūrėk, mano mokymai buvo tokie. Aš atėjau, pamatė, kad galiu piešti, jis man užsakė, tipinį $50 boksą tą kinietišką, nes tais laikais kaip ir nebuvo taip įprasta kažkaip pirkti pačiam gal ar kažką, vis tiek adresą reikėjo ten patvirtinti, kreditinės kortelės buvo biškai sunkiau. Tai parodė, nupirko, kuris 50 man kainavo 500 eurų pas jį. Dėja. Dėja. Taip, ir parodė, kaip ir viskas, pirmin, daryk. O kiek tų metų buvo, kai išvažiuoji į Kiprą? 19 gal ar 20. Tai pradžia maždaug nuo 19 metų. Taip. Tai va, man čia neseniai išmetė Facebookas, prieš 15 metų dariau pirmą tatuiruotę ne ant savęs. Jau nemažai. Ir jis dabar neseniai buvo atėjęs, tai žiūriu visai netrodo, kaip sudrebančiam. Tas žmogus. O tai jis Kiprė buvo to laiko, ar kaip? Taip. Jis buvo to laiko Kiprė? Taip. Savo geras. Tai gerai, tai kiek laiko ten dirbai? Kaip atrodė tavo darbas ten, kaip atrodė žmonės? Atrodė paprastai, dirbau bare, o namuose laisvų laikų tatuiruodavau ir viskas. Aš tiesą pasakius, labai vengiau dirbti studijoje ir labai bijojau įsidarbinti studijoje, nes man tai buvo hobis. Ir aš labai bijojau prarasti hobį, kad čia reiks kasdien dirbti, pavargsi ir panašiai, tai labai vengiau. Realiai įsidarbinau, tai tiesiog nes girtas parašiau į studiją ir viskas. Čia Lietuvoje? Taip, jau kai grįžau. Nes, o taip namuose ten kolegos, kažkokie buvę draugai, draugai ten ir panašiai, tai kažkam savo darydavausi visais nesąmonės, tai buvo įdomus laikai. Buvo gal toksai, sakyčiau, jaunatviškas kvailumas, drąsa ta tokia, kažką daryti norėjusi. Nebuvo jokių tikrai minčių, kad aš čia atrofčikas, čia būsi krūtas ar kažką, iš vis nieko tokio nebuvo. Nes aš niekad net negalvojau apie tokią kaip profesiją. Aš net kai dariau, jau pradėjau mokytis tatuiruotis ir dariau tatuiruotę, aš vis dar galvojau, kad aš būsiu architektas. Bet čia Taip. Bet čia pas daugumą taip yra, kas ta prasme, kas gerai daro tatuiruotės, aš bendrai paėmus, bent jau dabar iš lietuvių su kuo kalbėjom, kas gerai daro tatuiruotės iš lietuvių meistrų, realiai visi nieks negalvoja, kad tai bus jų darbas. Tiesiog savo hobį pasiėmė kaip hobį. O tie, kurie dažnai būna, kad čia būsiu tatų meistras, ahuienas, varysiu geriausiai, metai laiko, viskas, nebėra to žmogaus, ta prasme, jis netobulėja, nebekyla, kažkur biškai aš manau, gal čia ir neteisingas, matyt, tatuiruotojais yra gimstama. Netampama, o tu tiesiog iš savęs per gyvenimo patirtį, per kažkokius toks nestandartinės situacijas ar mąstymus, tu perni klasį, sėdi vienas, ten pieši gale kažkur kažką, kurį darai. Aš tau išvesiu 4, tu tik sėdėk pieš netrukai pamokos. Jau pirmas tykas, žinai, gyvenimo. Į kurią čia studiją Gildas parašei? Į Jungle Street. Tai kaip Jungle Street? Mes kalbinam Kamilą, nežinau, ar tu žiūrėjai, nežiūrėjai. Žiūrėjau. Tai čia į Jungle Street'o pradžią atėjai, į vidurį, kada čia buvo? Į pradžią, nes dar Kamila man namuose darėm krūtinės tatuiruotės. Taip. Dar nebuvo studijos ir mes kažkaip netoli viens kito gyvenom.
Ne, buvo labai tokia įdomi situacija, mes, žodžiu, mano žmona pasakė, ten kažkoks dainininkas roko turėjo tokią gražią tatuiruotę ant krūtinės. Ir jis sako, graži tatuiruotė. Aš, graži. Ir nusipiešiau savo eskizą, žinai, užsiklėvau ant to, atsistojau prieš veidrodį, darausi namuose. Žmona grįžta, tu sakau, kad čia dirbi, tipo. Pats savo. Būsiu gražesnis, sako, eik darykis, kad kažkas pasidarytų čia prieš veidrodį daraisi. Nu, ir tada kažkaip, Kamilą aš dar iš mokyklos laikų, mes vieną mokyklą lankėm, pažinojau, parašiau, nuėjau, ir skausmingai, ilgai, žodžiu, padarė. Dar turiu, nesiruošiu dengti, mano visos tatuiruotės, net ir pačios negražiausios, turi savo vietą gyvenime, žinai, turi savo tą istoriją, už jos slypi, tai gera patirtis. Parašiau Jungle Street, prašė tik pakalbėjom, tai va, atėjau, sutikau Artiomą, sutikau Algį, dar toksai Denas buvo, Mirzojanas kažkada čia dirbo ir pradėjom. Bet mano ta pradžia greitai baigėsi, turėjau traumą, nusipjoviau dešinės rankos raumenis, pažeidžiau sausgyslės. Ką reiškia nusipjovai? Atvirai trenkiau iš kumščių į stiklą. ir gavosi taip, kad matosi varandai. Tekosi biškai iš naujo tą ranką mokintis judinti. Nutrūko mano ta profesija. Kaip sako, galėjai per vieną dieną. Kaip Jurgis pasako, šitą nebegali, šitą paėmė. Nu taip, tai nežinau, kiek tiksliai aš ten sustabdžiau tą veiklą, metam, manau, kaip minimum, gal pusantrų, nežinau, ir buvo labai tokia, gal, sakyčiau, netgi depresija, kad, viskas, nebegalėsiu daryti tatuiruočių ir pergyvenau ir viską. Ir kažkada, jau kai nuimtas gipsas, aš rankos iš vis nieko negalėjau nei pakelt, nei buteliuko, nieko, dešinė tiesiog kabėjo kaip deša ranka. Avangardas. Berlinkė. Tai, ir tada prisikaupiau, reikia prisėst pabandyti. Ir savo prisėdau, ant kojos čia pasidariau. Gal net geriau gaunasi negu kad prieš tai, nes atėjo tas suvokimas, kad tu vertini, pradėjai vertinti, ką tu galėjai prarasti. Ir vėl kibau, tada turėjau šiokių tokių skolų, teko dirbti ir fabrike, pusę dienos paros fabrike, kitą pusę studijoje, nes po to nuėjau į modusą, ten sava virtuvė. Daug meistrų praėjo tą, sakyčiau, armiją tatuiruočių čia kaip atitarnauti, nes ten sėdi, laukia kliento, kas ateina, moki, nemoki, pirmin darai, katalogą atvertą, noriu šitą. Aš girdėjau, čia kažkas pas mus pasakojo, kad ten taip ir būdavo, nes ten labai yra dėkinga lokacija moduso ir ten iš autobusų stoties, žodžiu, griūdavo tie žmonės. Taip, tai iš kaimo atvažiuoja pirmą vietą, kur pamato, ateina kažkas, ten ir tų viešbučių kažkokių užeina ir užsieniečių. Darbo negaliu sakyti, kad trūko. Tikrai dirbau. Gal toks biški požiūris ne visai susiderino su vadovu, dėl to ir išsiskyrė keliai, bet realiai tai buvo taip. Va čia atėjo spalvotą daryti, ir aš sakiau, davolkų spalvotą, moky. Viską tu moky. Taip. Bet iš kitos pusės iššokti iš komforto zonos irgi. Bet gal ne taip, Donis. Ne, ant tiek, čia kaina didelė, bet ta prasme, gerai. Prieš čia biškai prie vieno tokia grįšiu, kai tu nusipjovai tą ranką ir galvoji, pizdat, ką čia dabar darysiu, kaip čia bus. Bet kaip iš tikrųjų yra dabar, kaip susimąsti tie, kurie mes užtikrinti dirbam savo darbą. Taigi, pizė, žinai, ranką susivariai, ką daryti? Aš dėl to niekada neinu į jokias drakes. 5 metus po to, žinok, aplink kiekvieną stiklą taip eidavau ratu. O ką tada? Aš niekada į drakes nesižinau, vieną kartą susivarysi viskas, ragas, lūš, dar kažkas. Man būna užeina tokias mintis tipo, ką daryčiau, bet kai varau snowboardinti ir krentu ir susilaužiu kūnės, kad išties po to rankos nebegaliu. Išsijungia man viskas, sako, kaip tu nebijai? Sako, taigi čia tavo pragyvenimo šaltinis.
Nu, blema, labai nors Tai va, žiūrėk, dar irgi situacija buvo su Džeris iš UK, irgi avariją padarė Moco. Ai, taip, bet Jo, šitą pirštą be piršto liko, irgi dešinė ranka. Džeris? Čia tas, kur tuos leisus daro? Jo, tai jam nutraukė šitą pirštą, jis dabar neturi, o taip, va, pirštą iš vis, tai iki to laiko, kol net su visais 5 pirštais, tai dar taip darė, kai neteko pirštą pizdą, huienė darbai pasidarė. Vyram iš Limpijos 4 alaus. Du namanės ir... Ne, tai čia matyti tokias situacijas ir priverčia Susimastai, jo, kad... Tai viskas, manau, labai greitai, tik naudai ėjo. Tai dėl to ilgą laiką, gal sakyčiau, ranka nespėjo pasivyti akių. Akis matydavo, rankas nepadarydavo. Tai toksais, buvo reikalas, kad atrodo vis tiek piešimą lankės, visokias tapybas, viską tu tą atidirbęs akį. Bet ranka silpna buvo, tai man ypatingai sunku buvo, nes dar turėjau tokius sunkius koilus, neatsimenu dabar jau pavadinimą, kiek, gal 400 gramų svėrė, ten vos ne pusę kilogramo. Tai man reikėdavo pailsinti ranką, nes, belenkaip, dabar čia su šitais visais rotariniais, ten gali iš kitą kambario, ten 5 mm, va tai va tapyti. Čia apie tas rankas, sakys, pasakėjai, iš karto man flashbackas į vaikystę, žinai, kai reikėdavo kokias 3 priekabas malkų sunešti malkinę ir mama vis laik sakydavo, akis kaltininkės, rankos darbininkės. Ai, tarp kitko pas mane ir akis buvo suplėšyta. Bet tu visai neblogai sugijęs, atrodo. Tai realiai galiu prisipažinti, tai visą laiką matau juodus taškus akyse. Visai, nežinau, kaip, tarkim, ekrane pikseliai. O kai tatuiruoja, iš kur tas šešėlis? Tai jo, jeigu klientai pamatysit kelis taškus juodus neįtemo, tai čia aš taip matau. Nes realiai, kartais net trikdo, nes dirbi ir atrodo, kad musytės skraido. O kas sakė? Tai muštyrės visokias. Aš nežinau, kiek čia esi nusiteikęs pasipasakot, bet kiek laikraščiai yra rašę, kad toks irgi mėgdavai ir pabaliavoti, ne? Truputį kaip... Ne, aš į bažnyčią vaikščiau sekmadieniais. Kažkaip mes niekad nebuvom užkabinę tas temas, nei su vienu jaučiu mūsų svečiu. Tai nežinau, kiek čia galim pasakot, kiek negalim, bet biškai galim vis tiek aptarti šitą, nes nei su vienu iš meistrų nesame apie tai kalbėję. Kokį mes visi pragyvenom tą rock'n'rollą atkarpą, kaip tatuiruočių meistrai, ko dabar šiuolaikinis jaunimėlis to nebedaro, kaip būdavo anksčiau, kad ten blemba pratūsini visą naktį, eini į darbą, dirbi, akis išvarvėja, širdis kraujuoja ir aš netgi atsimenu, būdavo toks tipo klientui iš ryto atėjęs paklausęs, pisi 5 gramų, tipo, kad mažiau skaudėtų. Ir jeigu tik pasako, kad jo davai, ačiū Dievui, nes reikia pačiam sveikatą padaryti. Reikia išgyventi tą dieną. Tai būdavo. Dėja, bet buvo, tų prakaituojančių rankų, drebančių pakankamai nemažai. Ypatingai pradžioj, kada iki traumos, tai ten buvo, čia darbai, toksais dar patenkintas viskas, ant tų pakilėtų bočių, išgersim kažkur kažką. Su klientai, baliuką. Plius Kiprė toksais vis tiek, 20 metų jaunas, ten klubai visokie, nauji draugai, nauji pažįstami, visur eini iki ryto šventi, eini ten dirbi, po to dar kažkokią, dar kažką, tai to rock'n'rollo vėlenkiek. Nežinau, manau, kokių 20 metų sutrumpinau savo gyvenimą per tą rock'n'rollą. Čia ne manau, ne vienas. Nuo 100 čia nelabai... Iki 80 tebūnėjau. Sočiai. Nuo 120. Nuo 120 tai visi numatė. Jo, blemba, bet anksčiau ir tas tatuiruočio meistro statusas turėjo visai kitokią vertę, žinai, dabar, kai pilna šitų mokymų, viską tai viskas, ką darai tatuškė? Ai, tai viskas. Tipo taip, seniau tai labai toks. Blemba, anksčiau, tai sakau, ten rockstariai būdavo, ta prasme, visiškai rockstariai. Aš manau, ir dabar liko šioks toks, nėra taip, kad čia kiekvienas ant gatvės dabar tatuiruotės, gal medijos labiau išpopuliarina, bet būna, tarkim, išeini į miestą ir klausia, tai ką tu darai gyvenime? Tai aš stengiuosi nesakyti, sakau, grožio sferai dirbu ir vis, nes patantas konsultacijas, tu išėjai su draugais pabendrauti ir turi konsultacijas vesti.
Tik darbo metu ir. Blema, kaip atsibūsdo ateiti, blėti, čia girdit, čia man gal rankoje. Visą laiką tatu, visą laiką. Ir net aš nuėjęs į klubą, anksčiau jausdavus, kai kokia gera merga, žinai. Galiu piniginės, nesinešti nieko. O, čia pastatysiu, nes man tatuškę darysiu ten. Meistrelis, darova, einam, čia tau, tipo, pastatysiu. Na, aš vengiu tą viešumą, tai viešai erdvėj, kad čia sakyt, kad aš tatuiruotojas, nelabai mėgstu. Gal dabar tiesiog labiau matosi ant manęs, kad, nu... Jo, šiek tiek, man atrodo, vieną kitą... Neatrodo kaip stomatologas. Aš į tave žiūriu, kai tu pasakoji apie architektą, jeigu nuimtum tatuškės, bet paliktum tuos usiukus, blė, tu visiškas architektas būtum. Gali būti, kas tai žinau. Nu, šiaip principė nenorėčiau nieko kitų dabar būti. Yeah. Nebent turtingų. Bet ir esu turtingas. Bet jeigu architektas, tai turtingas. Ne, esu turtingas, nes esu sveikas, turiu šeimą, visiems viskas gerai, turiu tėvus mylinčius ir jaučiuosi turtingas. Yeah. Tai ką, grįžtam biškį tada jau atgal į temą. Tai Jingle Streetas. Kaip sekės, kiek laiko ten prabuvai ir... Kas toliau? Man taip sunku su datom, bet metų gal net neišbuvau iki tos traumos, kai tas nutiko, neatsimenu. Ten realiai, man atrodo, buvo rock'n'rollas. Jungle Street'e buvo rock'n'rollas. Jie juk, man atrodo, buvo pradininkai Lietuvoje to viso tokio brendo kūrimo. Jo, bet pasižiūri, geras marketingas buvo, marketingas geras, žiūri, gerai pateikta. Aš nelendavas kuklesnis buvau, bet, nu, jie padarė kažkokį pokytį Lietuvoje, aš manau. Ir ten, va, sakau, su Algiu susipažinau, su tam tikrais meistrais ir išmokau, parodė gumytę. Ne, bet šiaip viskas gerai, mūsų keliai įsiskyrė, būtent dėl mano traumos, o po to jau ten ir šiaip gyvenimas visą laiką kažkaip nuveda. Nu, tai tai aš ten nepaminėjau, kai rodžiau prieš tai, kad dar ir pas Veslavą dirbau kažkuriuo metu. Veslavą mažų, koks ir... Taip, Vestatu. Vestatu, jo. Bet irgi labai trumpai, gal mėnesį, ten keliai greit mūsų įsiskyrė. Ir pas Ramo buvau kažkada nuėjęs įsidarbinti ir ten ilgas procesas įsidarbinimo buvo, ten porą mėnesių. Aš pas Ramą gėstinau savaitę. Nueiti, nupiešti, parodyti dizainą, kad... Old school pilnai. Tada prie jo daryti tatuiruotę, tada palaukti, kol sugys, parodyti, kaip jinai atrodo sugys, panašiai, bet galų galia pasakė, nėra vietos pas mus ar kažkas tokio. Mes tau paskambinsim. Taip. Nu, bet kiekvienas toks, sakyčiau, gal kažko nepasikė, nepavykęs, manęs nesmugdydavo, man tai duodavo motivaciją. Tarkim, ir pas Egidijų norėdavau dirbti editatu, nes vis tiek tai buvo lygis. Ne? Ir ten nepaima, tarkim, nepaima, vis kažkaip galvoja. Ir tai davė motivacijos, nu, palauk, vieną dieną, žinai, tu gailėsis, galvoji, va taip, kad pasigailėsi, kad nepaimi manęs arba aš tave peršoksiu ten, žinai, tai va tas motyvuoja. Tu paminėjai, kada Ramas prašydavo padaryti prie jo tatuiruotę, ne, ir kada tipo ateiti, parodyti, kaip jinai įsigyja. Tai taip. Dabar, aišku, būtų mažiau... Nu, čia kaip stojamasis egzaminas. Tai, pavyzdžiui, šiuo laiku, šiai dienai, čia būtų mažiau problemų. Todėl, kad turim tokį kremuką, Octenisept, Protect and Repair, žodžiu, kremukas gydymo. Jau kartojau praeitose serijose, kad gydžiau su ją savo kelis darbus ir klientam duodu iki šiol, rekomenduoju, siūlau, jisai lietuviškas produktas, duosiu ir tau, kad pasibandytum ant savo klientą. Tai žodžiu, šitas kremukas jisai labai sumažina niežulį, nenešti tatuiruotės, nesikemša poras, kas yra labai svarbu. Kas dar irgi yra labai svarbu, kad vasarą, kai labai karšta, jisai neturi jokio riebalinio pagrindo, nelimpa prie maikių, nesitepa, neerzina odos ir kas svarbiausia, sakau, kad nenešia, nes visą laiką nori skasyti, ne, mėgi pasidaręs tatuškę ir aš tai visą laiką, aš pavyzdžiui, labai tragiškai gydydavau savo tatuiruotę. 90-ais sakydavau, neplauk šašą susidėjo peroksidą, kokiu nors šunseilį. Iš vis neterdavau, nes mane erzindavo, kada limpa, žinai, tepas ir man toks, pavyzdžiui, be pantenas, jis man smirdi.
Aš galiu šiaip pridurti, va, Ir labai sunkiai tepasi. kodėl svarbu, tai perdėtai pasakysiu žmonėm, va, kas darosi tatuiruotės, priežiūra yra apie 50% darbo. 100%. Nes 50% tai, ką padaro meistras, jeigu klientas blogai sugydo, Tai gali viskas išbyrėti, visiškai viskas, nieko. Taigi priežiūra yra labai svarbu ir jeigu geras kremas, tai Gera priežiūra, gerai labai viskas gera padaryta, pagalba tai ir rezultatų labai daug Tai prisideda. mes jau savo porą sugijusių darbų parodyt, kampe matot QR kodą, tai nusiskenuokit, pasiskaitykit apie šį produktą, pasistudijuokit, nelipiu jum jo pirkti ir nesakau, bet išsibandykit, tikrai rekomenduoju. Ačiū jum, Optimicept. Tai va. Sveiki. Taigi noriu vėl Jums papasakoti apie keletą produktų iš mūsų partnerių Beauty Group LT. Tai šiandien noriu Jums pristatyti Main Tattoo Care liniją, kurią pradėjo gaminti mano pažįstamas draugas. Aš tikrai jį žinau kaip labai užsispyrusi žmogų ir siekianti pačio geriausio rezultato. Tai štai jisai turi paleidęs Main Tattoo Care produkciją. Turi hand sanitizer, rankų dezinfektantas, jį galima naudoti ir odai. Turi taip pat losijoną, kuris padės jums išlaikyti tatuiruotės ilgesnį laiką šviežias, kurios atrodys gražiau, juodžiau, šviežiau. Losijonas, aišku, gijimo kremukas, kuris padeda sugydyti tatuiruotę. Hemp Wax, tai yra vazelinas, kurį mes naudojam ant tatuiruotės darymo metu. Man labai patinka jo konsistencija, jis gerai tepa, jis taip nelimpa prie pirštinių, kas man labiausiai nepatinka, tai irgi tikrai naudoju pats šitą produktą, arba Hustle Butter. Tai. Ir aišku, mano pats mėgstamiausias dalykas, ką jie turi paleidę, tai Numb Serum. Kada darom tatuiruotę ir klientui pradeda jau labai skaudėti, norint išlaižyti darbą iki pat galo, reikia dažniausiai grįžti į tą pačią vietą. O tai neišvengiamai sukelia labai didelį skausmą ir diskomfortą klientui. Tai tas Numb Serum labai yra paprasta naudoti, yra pipetė tokia, tai patraukia, užlašini ant tatuiruojamos vietos, truputuką įtrini, palaikai minutę laiko ir viskas. Ir klientas beveik nieko nejaučia arba būna taip, kad išvis nieko nejaučia. Tai labai labai rekomenduoju šitą Numb Serumą, jisai visiškas game changeris yra mano darbo stilistikoje. Tai tikrai labai nuostabus produktas. Ir aišku, nepamirškit, kad turi Beauty Group LT ir kitos produkcijos. Turi Sun Protection LSF 50. Aišku, mes dar tos saulės Lietuvoje neturim, kas yra labai liūdna, bet fingers crossed. Tai tikiuosi gausim tos saulytės ir galėsim naudoti tuos SPF-us, kad nesugadinti odos nuo per daug saulės, ko tikrai dabar nesimato. Aišku, Daily Oil Spray, Hustle Butter losijonas, kurį aš kaip minėjau praeitą kartą, kurį pats naudoju labai dažnai, jis netgi dabar biškai apčiaplatas, nes iš namų atsinešiau. Gijimo kremukas ir Hustle Butter kokosų aliejus, kuris kokosų sviestas aliejus, sakau, aš nesuprantu, kodėl jie taip vadina, bet Hustle Butter kokosų sviestas labai irgi kvepiantis ir nuostabus dalykas. Jeigu darai kažkur tatuiruotę ant pėdų ir jis truputį niaukia, tai tas biškai užmuš kvapą, jeigu tu atsidursi tokioj situacijai. Tai labai ačiū Beauty Group LT. Jūs galite užeiti jų puslapį www.beautygroup.lt, ten atrasit labai daug produktų, tikrai atrasit tai, kas jums tinka ir patinka, pasibandykit, pasikonsultuokit, ten dirba profesionalų komanda, kurie jūs pakonsultuos, jums padės ir atsakys į visus jūsų rūpimus klausimus. www.beautygroup.lt. Ačiū labai ir iki sekančio. Gerai, grįžtam po pertraukėlės, tai dabar galim pažiūrėti žaidimuką. Varom? Tiesa ar melas bus? Tai Drąsa geriau, drąsa. Jo, tai aš irgi geras. Jo. Bet, žinok, reikia skarpyti tada. Nieko, Labai daug, jeigu drąsą žaisim. Tai gerai, aš dabar paskaitysiu kažkokį tai faktą. Ir paryfinsim, žodžiu, pakalbėsim, tai gali būti tiesa ar melas. Jo? Tai gerai, tai pirmas. Ar tiesa, kad Sailor Jerry treniravosi ant lavono?
Sailor Jerry's. Nežinau, aš manau, kad tiesa. Kelinti metai, pala, Sailor Jerry's buvo kokie 900-ųjų pradžios, ne? Negaliu pasakyti, žinok, šito. Nepasidarė. Prieš pirmą pasaulinį kažkur. Nežinau. Aš manau, kad tiesa. Daug tais laikais buvo lavonų. Gyvūnai. Blet, gal ir tiesa, manau tiesa. Tiesa, manote, ne? Tai sklandė gandai, kad Norman Kate Collins, Sailor Jerry, turėjo ryšių su vietinėmis morgų tarnybomis, todėl jis galėjo slapta patekti vidun ir praktikuotis ant ten esančių kūnų. Žaibuką, na. Malačiai. Gerai. Antras. Naujoji Zelandija daugiausiai tatuiruočių turinti šalis pasaulyje. Netiesa. Tikrai netiesa. Maoriai, ta prasme, pas jos kultūroje yra. Aš sakyčiau Anglija, dėl to, kad jau 1903 metais žurnalas išleido statistiką, kad Anglijai kas trečias žmogus tatuiruotas. Tai aš manau Anglija. Anglija, bet palauk, Naujoji Zelandija Anglijos kolonija, ar nebuvo? Buvo jo. Gali būti, bet ar tai Australija galim skaityti Angliją, šiais laikais nelabai. Šiaip šiais laikais jau nebe. Tai Azija tikrai ne Azija. Melas. Melas. Naujosios Zelandijos gyventojai yra labiausiai tatuiruoti žmonės pasaulyje. Tai daugiausiai lemia salos maoriai, kurie vis dar puoselėja tradicijas ir darosi polineziečių stiliaus tatuiruotės. Nebent, žinai, dėl mažų, žinai, visi darosi taškiukus gal jo. Populiacija, gal. Prapisom šį kartą. Gerai. 1-1. 1-1. Napoleonas Bonapartas turėjo mažą tatuiruotę su savo inicialais ant riešo, kurią pasidarė prieš Vatlerio mūšį 1815 metais. Aš manau, kad tiesa dėl to, kad labai daug seniau vis vien tatuiruojamas ir tatuiruotės tarkim Anglijoje buvo tik aukštuomeniai. Nebuvo tai kažkoks varganų žmonių čia dalykas tatuiravimas, nes reikėjo atsivežti kažkokį ten iš Afrikos ar iš genčių kažkokį tatuiruotę, tam reikėjo resursų ir panašiai. Aš esu girdėjęs, kad Jekaterina II turėjo tatuiruočių taipogi, tai aš manau, kad tikrai gali būti. Galimas variantas, plius, aišku, po to jau kaip tik užbanino tatuiruotės karališkosim šeimom, atsimenu, atrodo, Danijoje kažkuris iš dėl plintančių ligų. Ne, man atrodo, kažkuris iš Danijos princų pasidarė delną, atrodo, ar kaklą, neatsimenu, ir ta prasme dėl to užbanino tatuiruotės, ta prasme, kad nebūtų ant matomų vietų, žinai, kad matomų vietų, tipo aukštuomeniai, žinai, tipo užbanino tos dalykus. Blemba, aš ne to, kad užbanino, bet tipo labai pasireiškia prieš tatuiruotės matomose vietose. Bet Danija iki šiol uždrausta ant delnų ir ant kaklo daryti. Uždrausta iki dabar, ne, uždrausta, jo. Konvencijai netgi pasako, nedarykit. Jo, nes aš sakau, Danijai dėl karališkosios šeimos nebuvo, nes kažkas pasidarė, ar ant rankų, ar ant kaklo, neatsimenu. Ir tipo, kaip pasakyti, realiai nepagarba, žinai, šeimai. Bent jau tarp jų, žinai, tam bairių. O, plauk, koks klausimas buvo? Napoleonas, ne? Jo. Tiesa. Napoleonas, blemba. Bet čia Napoleonas 1700 metai kažkur, ne? 1815. 1815. Prieš Vatlerio mūšį. Blemba, čia kaip ir galimas, bet blemba, žiūrėk, Prancūzija kolonijų, pusė Afrikos kolonijų. Kaip ir variantas. Nes ta prasme ten galėjo štraibų kažką turėti. Napoleonas biški toks ištvirkęs buvo ir keistokas, aš manau, jis mėgo. Jis labai buvo pasinešęs ant savo tos sužadėtinės žmonos, buvo iškreizovas. Blemba, gal ir jo. Su straponu. Tebūnė, su straponu. Gal ir pasidarė su straponu kažką. Bet tai yra šlykštus melas. Gaila, o galėjo. Tada ta tatuiruotė Vanonos bažnyčios, pažiūrėjau, užsipriklėjau į lipduką. Ant kiekvienos skulptūros būtų Napoleonas dabar. Gerai. Buvo išleista Barbė su tatuiruotėm. Blet, stopudovai yra. Barbė su tatuiruotėm? Oficialiai čia pagal kompaniją. Jeigu Barbė yra Čiabi išleista, aš manau, kad tai tikrai bus išleista. Turėtų būti dėl to, kad ten turbūt nedėjo gal kažkoks etapas, kur klijuot mergaitėm kažkokius, kaip būna nagus klijuot ar plaukus dažyti. Tatuiruotės dadėti, tikrai 100%. Gal net neseniai. Dabar kaip yra bangos tie labubų. Kas per šūdas? Aš mačiau tatuškę padarytą labubų. O jo, tai ir tatuiruoja, ir iš visų šventų tatygį, jinai dabar tatuiruoja tos labubų, žinai, ir aš po to mačiau internete šitų daug
Buvau pagūgint, nuėjau į Instagramą, susivedžiau labubų. Spėta parvežiau tatu. savo vaikams iš Graikijos. Tai labubų. Mini labubų, blemba. Nu, žodžiu. Ir aš mačiau daug tatuiruočių, bet nemačiau, žinai, kokių tatuiruočių, kad sakau, dėl trendo būtų galima daryti, bet aš nedarysiu. Bet dovanoju kažkam iš Gen Z šitą idėją. Visi tatuiruoja labubų, deda visokius ten ar voratinglius, ar užrašiuką, ar dar kažką. Bet niekas nepisa žinomų žmonių, tipo kaip žinomi, kad žmonės, kad išauto David Bowie žaidimą. David Bowie. Arba Taisino. Arba padaryti kisų veidus, kaip kisai per kisų labubus, jo. Ten slipnotų, gal galima realistiką išlaužti kažkaip, nežinau. You name it. Tai žodžiu, dovanoju. Čia idėja gera. Jeigu gausit už tai šaibų, paremkit mūsų podcastą. Bet čia turėtų dabar vašautam bumo, kol yra bumas. Jo. Nes... Ką tik padovanojau nuostabiai. Lemą. Žinau, ką šiandien veiksiu. Jo. Ir aš tikrinau, nieks taip nedaro. Dar taip nėra. Yra Instagram'e pilna kaip ir... Tokia Landvorkas, dar kažkas biškai yra. Realistikos, jo. Visokių tokių mini tatuškių. Tai va. Haris Poteris labubų. Koks jūsų atsakymas? Aš manau tiesa. Dėl kurio? Barbės tiesa 100%. 2008 metais Mattel bendradarbiavo su Harley Davidson ir išleido Barbę, kurios nugaroje puikavosi didelės tatuiruotės sparnų poros. Vėliau 2009 metais pasirodė Totally Styling Tattoos Barbė. Ši lėlė buvo su lipdukais, tatuiruotėmis, kurias galima klijuoti ir ant jos, ir ant savęs. Tai Simonas gerai vardina. Su Trump štamp, čia virš užpakalė tatuiruotėm Barbės. Ir limka. Nu ir dar ir crop topu. Ir dar crop topas ir tatuškė nugarą. Ir dar vienas. Pirmasis prezidentas George Washingtonas turėjo nedidelę tatuiruotę su JAV vėliavos simboliu ant rankos. Tikrai ne. Aš irgi abejoju, Amerikai, man atrodo, išpopuliarėjo po pirmo pasaulinio karo. Ir vėliava tikrai, man atrodo, nebuvo, nes, man atrodo, visos valstijos nebuvo nuo pirmo prezidento. Nes 50 valstijų vėliava atsirado daugom, pavyzdžiui, kaip Teksasas, ten 900 tik metais atsirado. Tikrai ne be šansų. Bet tas tai Vikipedija. Nu, pasikaustas. Gerai, man patinka. Tai čia bus gera rubrika, žinai. Tai Melas. Reikia tikėtis. Nes, man atrodo, prieš 150 metų atėmė Teksasą su Klausimas istorijos, aš vis nežinau. Aš vakar nežinau, kas vyko, jis prieš 200 metų. Bet šiaip rimtai, Teksasą su Kalifornija atėmė tik gal 900 kažkelintais metais iš Meksikos. Ta prasme, ten buvo Meksikos teritorija. Tai čia, Kalifornija, Meksikanai buvo. Gerai, buvo faina, smagiai, šaunuoliai, dar kartą įrodėt, vis tiek daugiau atspėjot, net neatspėjot, tai savo srities. Vieną nespėjom. Savo srities. Kas neklysta? Kas pakiša koją? Napoleonas. Napoleonas. Iki šių dienų. Kiša koją. Mažiukas ir visą kiša koją. Kliūna. Bet iš tikrųjų Napoleonas, kai slenkstis naktį, eina ir užkliūna. Bet iš tikrųjų, jeigu dėl Napoleonas buvo šiaip iš tikrųjų normalaus ūgio. Tik tai Prancūzijos inčai ir Anglijos inčai buvo skirtingo dydžio ir dėl to Anglai vaizduodavo Napoleoną kaip mažiuką, nes jų buvo didelis skirtingas matavimo vienetas. Bet žmonės ir taip mažesni buvo. Nu, bet tas normalus ūgis 1,50 m. Ne, jis buvo normalaus ūgio, vidutiniško ūgio. Nebūdavo, kaip žinai, liputukas, midžitas. Jo, bet jisai dėl to vis tiek labai pykdavo už tai, kad jis ten nesivaidindavo, jo, mažiuką. Ir dabar netgi, pavyzdžiui, kai yra žemo ūgio žmonės, kur ten, pavyzdžiui, duodi jam komentarą, kad tipo tu čia mažas ar kažką, kai labai pyksta, tai vadina Napoleono sindromas. Tai kad tipo mažiukas, jo. Tipo iš tikrųjų gal ir ne, bet tipo... Nu pasižiūrėkit, didžiausi valdovai, valdovai, vadovai, prezidentai ir panašiai irgi nėra labai aukšti. Krepšininkų nebuvo daug, ne? Nu, Putinas irgi juk ne ten kažkoks krepšininkas, ne aukštas, Zelenskis irgi mažiukas, visi jie tokie. Čia tik pas mus, mes tik laužom standartus su aukštas ir gražus. Ne, aš manau, kuo didesnis, tuo daugiau energijos išvaistai tam kūnui ir protui mažai lieka. Neįžydžiant nieko. Nesupranti, tu jau taip, jau didelis, gražus, viskas, tau nebereikia stengtis. Ir tau reikia gudresniam būti, vis tiek kaip ir mokykloje, žinai, ateis didesnių klaidos per pakaušį, viską, tu mažas turi būti hitresnis toks biškė.
Nu, tada- teisingai. Nu ir ką, grįžtam tada toliau prie tavo mažo ir hitro. istorijos, prie mažo ir hitro. Prie rock'n'rollo. Ne, rock'n'rollas tai ne, gal pasiliekam šitą albumą savo, žinai, yra nuotraukų, kurių nerodai. Už papildomą kainą. Įrašysim dar vieną. Norėsit Patreonę, jeigu mokėsit, padarysim. Tai gerai, buvo Jungle Streetas, buvo Modusas, kas dar buvo? Tina. Tina. Taip, pas Tina pradirau gal 4 ar 5 metus. Oi, tai čia jau. O, čia didelis darbas. Pusę dekeidą. Nu, pusę dekeidą, taip. Tai ir dabar jau kiek, beveik 5 metai pas Toliką, irgi jau. Jau 5 metai? Mes kai susipažinom, tu dar pas Tiną dirbai. Taip. Ja. O, Laikas krenta. taip, taip. Tai jau važiuok, 2 sudėjus jau 10 metų. Tai gerai, tai pastina, bet man dabar vis tiek įdomiau būtų peršokti jau tą etapą. Šaunuolė Tina, labai gražus tavo darbas, tas rožinis, kurį padarėjai, tai šaunuolė. Žodžiu, kaip tu prisijungiai prie Toliko ir Artiomo? Kaip tai įvyko? Aš dabar pasakysiu ir visi galvos, kad aš girtuoklis. Girtas. Atvažiavau į Kauno konvenciją. Jo, Ai, Kaune, ne? manėžiant, Išgėriau. pasportuot. Atėjau prie Toliką pažinojau. Sakau, kaip sekasi, kaip čia ką. Vat, ir Tolikas sako, ai, aš išeinu, atsidarau savo. Nu ir aš jam sakau, tai aš prie tavęs tada. O, jungias. Nu ir taip, juokas juokais, žinai, ir panašiai. Ir jis po savaitės man rašo. Tai Jungias, tai jungias. nori, Metų ar nenori? sklad, kai važiuoju. Bet čia buvo toks labai labai sunkus laikotarpis man gyvenime, nes man reikėjo apsispręsti. Apskritai, kodėl aš prieėjau tos idėjos, kad noriu kažkur judėti iš Tinos. Tam, kad sukurti geresnę komfortą, pirmą turi išlipti iš komforto. Nu, iš kažkokios pozicijos. Ir aš tą supratau ir norėjusi jau kažkur judėti, vėl, neusibūti toj pozicijai. Ir aš atėjau į konvenciją ir tada su Toliku pajokavom, su Egi kažką pašnekėjom. Ir man gavosi taip, kad po savaitės ir Tolikas parašė, ir Egidijus, ir Remis iš Kauno. Ir 3 pasiūlymai gavosi tokie. Žemiausias meistras. Nu taip, ego paglostė truputį gal. Čia šitaip vadinsis šito YouTube vaizdo įrašo. Didžiamiausias meistras. Taip, usiukai. Visi jie norėjo. Visi jie norėjo. Nu, biški seniai paraudai. Nu, Bet taip, tiesa, dabar su mūsų rėmėjų skardinė susitapatinė. Čia ne aš, čia skarbonkė. Šitas- Šviesa krenta. krenta. Nu, su Remiu tai sunkus, nes Kaunas, vis tiek važinėti iš Vilniaus taip, nuėjau pasėgiai į pokalbį ir tada sužinojau, kad išeina didelė dalis to, kadangi Kolektyvo? šiaip ilgą laiką tikrai bendravau su Artiomu, trumpiau su Toliku, tai norėjusi, nu, jau ateiti, pažinoti kažką, ir Egidijus pasiūlė, viską pakalbėjom apie sąlygas, bet, nu, gal dingo ta tokia motivacija, nes dingo kažkokie nariai, kad kartu būti. Liko Tomas Vaitkūnas, Egidijus, taip pat nuostabus meistras, norėjusi iš jo kažką išmokti, norėjusi tą komandą stipriausių, nu man taip atrodo, tuo metu buvo stipriausia komanda ir prisijungti į tą, bet tada kažkaip lik ir pradėjo ten judėti viskas, skirstytis. Tai ir pašnekėjau su Toliku, Tolikas šiaip apskritai labai geras žmogus ir jis taip visai laisvai, gražiai nuskambėjo, viskas maždaug daryk tu ką nori, žodžiu, dirbk tu ką nori, kaip nori, jokių sąlygų vos. Blogi žmonės ančių neaugina. Taip, tai jisai taip... Žiūk irgi. Taip pakankamai laisvai, nu, žiauriai geras žmogus, nu, aš jau negailėsiu jam pagiriau, Tolikas tikrai nuostabus žmogus, labai džiaugiuosi jį pažinodamas. Artiomas labai stiprus meistras ir jie kai kartu man norėjosi labiau gal prie jų, kad išmokti ir aš manau, kad ir tai davė labai daug man apskritai profesijų, labai daug ką reiškia.
Kolektyvas. dirbi. Jo, kolektyvas žiauriai daug. Tu gali vienas stengtis, gal jeigu tu intravertas kažkaip, bet tie pastebėjimai kažkokie, gal ne visada tau patinka, gal kažkada pykdo, mane ten, tarkim, pykdė kažkas ar panašiai, bet esu dėkingas ir jie prisidėjo labai didelę dalim prie to, kur esu dabar ir ką darau dabar. Tai va. Aš ką ir norėjau pasakyti, kad aš labiausiai ir atkreipiu dėmesį į tavo darbus, nes aš pamačiau tokį gan staigų sprogimą, žinai, ir žiūriu, wow, tipo, kaip išlaižyti, žinai, darbai ir jo, ir to priežastis, nes aš tada dar nežinojau, kad jūs dirbat kartu, žinai, aš tik žinojau gandus, kad Tolikas su Artiomu išėjo. Aš dar, žinai, aš Panevėžy gyvenau ten, aš nieko nežinau, aš ten savo burbulę buvau, žinai. Aš to labiau iš vis ten įkėjai ir prisidėjau. Ir žodžiu, ir dabar aš tik gal kokie metai žinau, žinai, kad jūs dirbat kartu ir jo, ir buvo sprogimas tikrai didelis. Tai kaip tau, kaip meistrui, kuris jau turėjai tikrai pakaupęs patirties, 5 metai pas Tiną, yra tikrai nemažai 5 metai darbo. Ir neskaičiuojant dar praeitų etapų, nesvarbu, kad tai buvo su pertraukom, bet vis tiek dirbai darbas. Ir ar nebuvo tau tokio, kad, tipo, blėt, ką tu čia man aiškini, žinai, tipo, kaip man dirbti? Iš Toliko pusės apskritai, iki šiol net yra toks. Aš vis tampu, sakykime, užtikrintesnis, drąsesnis, kažkokia atsiranda vizija ar noras, kryptis, kurie nori judėti. Ir, sakykime, mes dirbam visi kartu, bet visi labai skirtingai. Ja. Ten Tolikas su tais cover-upais, jo tokie daugiau tapybiniai, spalvoti darbai, Artiomas ten, nežinau, hiperrealizmas, sakyčiau, kažkoks toks surrealizmas ir panašiai. Daubaras irgi realizmą, irgi su coveriais ten. O aš formuoju savo. Tai tuos patarimus taip. Stengiasi išklausyti, bet vis tiek vadovauti savo galvą. Nes nenori, turiu kažkokią tai žinias, patirtį, piešimo supratimą, kompozicijas ir panašiai. Bet mes apskritai dažnai diskutuojam, pasibandyk ten, tarkim, su šajienų paminkštinimą, jung arba adatą tokią ir tokią. Bet žiūrėk, toks lygiai tas pats dalykas būdavo, kai biški jaunesnis dar esi ir jeigu tau kažkas patarė, galvoji, ką tu čia, blėt, man aiškini, aš pats geriau žinau, žinai, ir specialiai nenori iš principo daryti. Ne, kai kurie meistrai yra, aš turiu menį, iš principo nenori naudotis gerų patarimų arba bent jau pabandyti. Nes, tipo, galvoja, čia jeigu, po to piški užaugi ir galvoja, blembaisi, man gerai čia patarė prieš metus kelis ar prieš 3 metus. Aš manau, kadangi mano pradžioj tokio stipraus mokytojo ir stiprių kolegų nebuvo tenais, tarkim, iki Tinos, kur galima buvo diskutuoti ir panašiai. Tai man norėjosi to, kad būtų kažko, ko paklausti galėtum, kad, pasakytų. Bet aš, prisipažinsiu, turbūt kokiu tik tais gal 20-30% klausau, ką pasako, vis tiek darau taip, kaip ten pats suprantu, kaip man geriau. Nors ir mes dirbam, tarkim, mes visi dirbam su šajieno mašinėlėm, tarkim, visi su vienodom mašinėlėm. Visų prieiga prie darbo visiškai skirtinga. Ten kažkas dirba su aukštesniais voltais, kažkas su mažesniais, kažkas su paminkšniais, kažkas su medium taperiais, kažkas su long taperiais. Pas mus, atrodo, lyg ir dalinamės tom patirtim, bet vis tiek, nes rankos skirtingos. Jos viena juda vienaip ranka, kito juda kitaip ranka. Ir tai, kas veikia kažkam, gal tau neveiks ta technika. Dėl to realiai tik eksperimentavimo būdu ir matymo, kas iš tikrųjų tau. Galų gale ir odos tas skirtingas. Negali taikyti tas pačias taisyklės. Dviem skirtingų žmonėm. Būtent. Tai kažkam tinsta, kažkam ten plyšta, nes labai plona oda, ten negali dirbti. Žmogus vyresnis, kitas ant saulės daug leidžia laiko. Taip. Vieniem gyja geriau, kitiem ten sunkiau. Aš tai iš vis, pažiūrėjau, įsivaizduoju, kaip Anglijai, man atrodo, angliško tipo oda labai sunkiai. Prasme, ne, airiško tipo, ta tokia ginger ta oda, ten tai labai sunku daryti. Bet Anglijai, žinok, irgi skiriasi, pas tave buvau, pas jas biški taip ir pas jas atrodo net kalkė nesilaiko, žinai, tipo taip kaip pas mus laikosi. Ten biški porą kartų dūrėje, kuro pradėjo prakaituoti, kristi ant žemės, bėga tą kalkę.
kaip Ispanijoje vadirbu ir atrodo Ispanai, atrodo, gali daryti ir tokia stora ta oda nuo saulės. Bet jau odos toks struktūra atrodo kitokia, biškai kitaip šešėlis eina, pažiūrėjau, ant ispanų, italų, tarp graikų, nesvarbu, pas jos biškai ar turkų, ta prasme, ta biškai to... Ten jaučiu, kažkaip kitaip eina oda. Mažiau gal netgi reikėtų gradacijų daryti, nes atrodo, ne vis tiek nesimatys. Ten jau labai sušlifuoti nepadarysi, atrodo, noris taip paprasčiau. Kaip juodaodžiui kažkada, kai dariau. Tas paščikanu, va. Su juoda kalu ant juodaodžio ir pilkai atrodo. Jo. Grina juoda naudojai. Oda, taip, ir tai tu dėl melanino, Taip. Grįžtant prie studijos, mes diskutuojam, tariam, norim priimam, norim ne, pakankamai laisvai. Gal kartais pasipykstam, čia normalu, kaip ir kiekvienoje šeimoje savi dalykai, bet sakau, man pasisekė dirbti su tokiais kolegom, su kuriais tikrai galiu daug ko išmokti ir iki šiol dabar lygiai taip pat mokausi ir mano netgi didžiausia baimė, sakyčiau, yra va šioj profesijai, tai sustoti, tobulėti, kažkur progresuoti. Labai bijau to, labai bijau sudegti kažkur, kad nežengčiau dar, kad ir mažiuką žingsnelį, bet norisi visi prieki kažką dar. Man labai padėjo viena knyga, dabar paskutiniu metu skaičiau apie investicijas, kur visiškai ne į temą, bet... Viską į kriptą? Ne. Bet ten pasakė, ką tu darai tokio, ko nedaro tavo konkurentai. Ir man toksai lemputė galvoja, rimtai, ką aš darau tokio, ko nedaro visi kiti. Ir tada vos neatrodo per vieną naktį fantazijos, šitam čia taip, tuos galiu sujungti vieną kitą stilių, eksperimentuoti, spalvas maišyti, kažką, labai atvėrė akį. Aš tikiuosi, kad dabar dar bus dar vienas kažkoks stiprus lūžis, nes esu pasiruošęs tam, motyvuotas ir panašiai. Prieš kiek laiko čia skaitai? Prieš mėnesį. Prieš mėnesį. Tavo labai vienas paskutinių darbų, kurį esi įkėlęs, jis buvo kitoks. Su žaidimo šito veikėju. Blemai, man ten kaip geiša, kaip negeiša, kažkokia su juodom juostom. Aš įjungsiu, aš dabar bijau. Tai ten Kleopatra, taip. Tai ten lygiai taip pat toks biški eksperimentinis dabar. Nes aš vaikačiau, kad jis kitoks yra. Taip, stengiuosi eksperimentuoti, ne taip visai eksperimentuoti, kad nukentėtų klientas. Ir tie saugikliai sudėti, kad taip kažkas, kas pabandyta pažinoti, bet po mažą žingsnelį pasižiūri, ten tarkim, žinai, kur juodi plaukai, ten gali žaisti kažką, nes po to vis tiek juodai užvarysi. Tai tokius minimalius, bet norisi kažko savo. Aš nenoriu daryti kaip Tolikas, nenoriu daryti kaip Artiomas, nenoriu daryti kaip Domantas ar dar Vaitkūnas, nesvarbu Egidijus, aš noriu būti savim, noriu kurti savo kažką, bet nėra ir tokio spaudimo, kad reikia. Man tiesiog dabar natūraliai iš savęs yra toks kažkoks noras kurti. Tai man lygiai tas pats būna, aš irgi, pavyzdžiui, įsidirbi tą rutiną, eini ir galvoji, blemba, jau, žinai, toks darai tiesiog, kad daryt, žinai, ir tada, blemba, dėl to aš keliauju nemažai, žinai, iškart šauni kokią savaitę kažkur išvarai, prasiplanas smegenys, pasilgsti darbo, atsiranda idėjų, žinai, nori taip padaryti, žinai, ir tada vėl kažkaip jau vėl su nauja banga ateini, vėl, blemba, vėl dirbi, žinai, vėl fainai. Dirbi, jau matai, kad pradeda jau užknis darbas, reikia, padarai, išvarai kažkur biškai pavai, pravalės smegenys ir vėl normaliai. Aš pykstu dažnai ant savęs, nes kai dėlioju eskizą, praktiškai niekada negalvoju, kaip aš jį darysiu. Ne pagal techninius žingsnius, o ar man tai bus sunku, ar aš truks ilgai laiko, ar ne. Ir tada sudėlioju, užkliuoju ir pradedu ir galvoju, eik tu savo. Pasakiau, padarysiu per kartą, o čia detalių milijonus ir galvoju, ko. Tau nebūna taip, kad pavyzdžiui, tu ateina žmogus ir pirmą idėją, kuri kyla, ta prasme ateini, planšetį pažiūrėjai, nori ten, tebūnė, ima paprasčiausią dalyką, liūtą šeimą, tipo. Ir tu galvoji, blemba idėja, ir kažkur, užmatęsis į gerą hujieną fotkę, ir tu matai žmogų, jiem tiks.
ir tu padarai, ir taip afigienas, ir sako, blėt, aš taip nenoriu. Ir tada jau dalyk, tai ką nori, dėliok, tu nors 100. Jau, blėt, nebetinka, nei viena, na. Tai Danis buvo gerai. Nei viena nebetinka. Danis buvo gerai pasakęs per podcastą. Pats blogiausias dalykas yra, kada klientas užgesina ugnelį. Jo, užžudo, jo. Aš kitaip gal išsireikščiau, teisingai, jo. pasakysiu, yra 2 blogiausi klientų tipai. Tie, kurie nežino nieko, ko nori, ateina. Arba žino už tave geriau. Arba Žino, ko žino nenori. taip konkrečiai iki kiekvieno taško ir tau neleidžia nei kiek pakeisti. Ir tada, tam, kuris nežino, tu gali 1000 variantų pasiūlyti ir jam tik 1001. Ir dar siunčia žinutę žmonai, ką mano. Taip. O kitas, kuris žino taip konkrečiai, kad va čia taip turi būti ir ne kitaip, o tu matai, kad atsiprašau, blin. Tai tada ką darai? Darai ir neposti. Ir viskas. Žiūrėk, mūsų... Darai kaip nori klientas tada. Tas mūsų, kur darai ir nepostinį, čia yra labai teisingas dalykas. Ten, pavyzdžiui, būna, man irgi buvo praeitos savaitės klientai, žinai, padariau, aš ten tą darbą, sutvarkiau seną tą smėlio, kur dariau. Sako, tu nefotkinsi? Bet žinau, aš tada jautiesi šviesiai, kad nefotkinsiu ir nekelsiu, nes tai yra ne tas darbas, kurį aš norėjau daryti, žinai, tipo. Bet čia nėra tavo darbas. Čia nėra... Ne tavo kūryba. Jo, čia yra ne mano problema. Mano yra reikalas patenkinti pirmoji vietoj klientą, o jeigu dar aš jį gaunu patenkinti, kad jis man leidžia tai padaryti, žinai, tipo, tada aš jau galėsiu pasipuosti, nes aš darau idėją jo, bet darbą savo, žinai, o kada... Ne, tai tų priežasčių nepostino gali būti ir tokių, tu pavargęs. Aš labai nemėgstu fotkinti po darbą. Tu atiduodi visą savo jėgas, kad padaryt tą darbą kokybišką ir dar turi žaisti po jo, dar fotkinti ten, susidėlioti vis tiek, ten lempas, kamerą susistatyti ir panašiai. Ir tiesiog automatiškai jėgų nėra, tai tu stengiasi padaryti, kad būtų. Ir padarai, ir pažiūrėsi namuose, ateini, o ten nei viena geros nuotraukos nėra. Tai dėl to ir nepostini. O po to nori prisikviesti, kai sugyjas darbas neina prisikviesti. Tai kada? Negaliu, neturiu laiko. Čia labai dažnai būna. Arba pavyzdžiui, nufotkinai, lygtis neblogas darbas, po to pareinamo, gal šūdas praėjo, šūdas turi menį, nėra blogas darbas, bet ta prasme nepostinimui. Toks atrodo, paprastai beisikas, atrodo panašių darbų labai jau daug užpostinęs esu. Ir po to praeina kokius mėnesius, 2 mėnesius, blembu, neblogas darbas. Kodėl neužpaustinu po metų? O vienas darbas, visai zaidys, žai, iš kad pauzinai. Taip, nes pamiršti tiesiog išeina. Telefonė prieš metus 2. Kodėl aš šito nepostinau? Kodėl aš jau tokie geri darbai? Visai kitom akim žiūri, kada jos pailsi, nes mes nuvargsam, mes gilinamės į tas smulkes detalės kažkokias ir jas ir matom. Tarkim, aš atsidarau ir matau kažkokią, čia reikėjo gal biškį tam siau šešėlį. Aš tik į tą tašką ir žiūriu tai nuotrauką ir tada galvoju, bet bendras vizualas afigienas, žinai. O žmonės taip nevertina, 3 sekundės pasižiūrė, 3 sekundę, va, patiko, nepatiko, toliau einam. Nebent gal kažkokie ten meistrai, kaip yra toks biški gal ir blogas dalykas, kada keli tu galvoji, kad matys kiti ir vertins kiti meistrai. Jo, bet pavyzdžiui, čia tas ir yra. Malonu, kai patinka klientui, bet dar maloniau, kai sulaukia vertinimo iš kitų meistrų. Man geriau surinkti 3 laikus iš tam tikrų meistrų, sakyčiau, ne 3, 50. Iš geriausio Lietuvos meistrų, negu kad 5000 iš random žmonių. Tai, tikrai, kai ten koks nors šajenas tau palaikina darbą ar dar komentarų, tu galvoji, nice, verta dirbti dėl to. Jo, nes ta prasme, tu žinai, kad jis žino, apie ką kalba, žinai. O žmogus tiesiog mato, žinai, piešinuką. Man atrodo, Jocis yra taip pat sakęs, kad tą patį ką ir pasakiau, kad faina, kai įvertina klientas, bet yra du lygiai, žinai, jau kada visą laiką palieki klientą patenkinta, tada sekantis, kada jau kiti meistrai vertina. Taip. Ir ką, ir dar aš tavęs paklausiu vieną klausimą. Kurio tu klausai Tomo. Čia bus paskutinis tavo klausimas. Jeigu būtum žinojęs, koks kelias tavęs laukia iki šios dienos, kur tu esi dabar, ar kartotum? Principą turbūt, kad kartočiau, tik gal eičiau kitaip. Ką darytum kitaip?
Mažiau Eičiau į normalią studiją pas normalius meistrus prašytis, o ne taip tep-lep kažkur rankam panamuose ten ir panašiai, nes tas sunku labai. Nes... Aišku, kartočiau tą kelią. Nu, manau, kartočiau. Man patinka, man taturavimas, pats taturavimas, ne buhalteriją vesti, ne užsakinėti ten adatas, susirašinėti ten, visą. Man labai dabar gaila, kad didžioji dalis darbo tampa nebe taturavimas. Marketingai, medijas, postinimai, visas kitas antriniai dalykai, vos neužima 50% laiko, gal net daugiau. Jeigu nedaugiau, jo. Taip, ten būkintis bilietus, dar kažką ir panašiai, galvoti apie marketingą kažkokį ten tokį reklamą, kokius hashtagus sudėsi, ką parašysi, bet pats taturavimas, tai man tokia meditacinė forma, man, aš tiesiog mėgau. Realiai, kaip turbūt narkomanai kaifuoja nuo heroino, tokie, tai aš lygiai taip pat atsisėdu ir man tiesiog širdį glosto. Čilas toks visiškai. Ne visada, jeigu ten ateina darytis, nežinau, liūtas su karu. Liūtas su mėlynom akim. No hate, bet, yra tiesiog nuvalkytos temos, miškai ten. Sakysi, aš noriu čia, eina savo mišką, kokį dar tau mišką čia reikia. Ne, bet žmogui, žinai, tai ateini liūtas su karūna, jam idėja, jis galvoja 2 metus gal tą liūtą su karūna, bet tu kai jau 7 liūtą su karūna šį mėnesį darai, tai tau jau, žinai, ne, tai mes ir turim vesti tas konsultacijas, apšviesti, žmonės juk nesupranta, kas kaip, Jo. Tai šiaip, sakau, kartočiau, nes pats darbas man tai, yra tiesiog, glostymas širdės, aš žiauriai mėgaujuosi, niekada nesijaučiu, jaučiu, pas mane įsivystęs toks nuovargio pajautimas, kad ar tu nesijauti pavargęs, tai 10-12 valandų atidirbęs, tarkim, būna tokių dienų, nesijaučiu. Aš jaučiuosi, kada aš jau pareinu namo, atsisėdu ant sofkės. Ir tada reikia valandos. Atleidžia. Ir tada jau atleidžia ir tu toks atsijungi. Tai šiaip kartočiau, bet savo vaikui nesiūlyčiau. Jis tegul randa savo kelią ir vis tiek mes žinom visus tos niuansus. Mes garantų kažkokių tokių super neturim. Nusisuksi ranką, galvą ar kažką ir sėdėsi kukuosi. Tai čia toksais, kaip čia, ekstremali profesija, sakyčiau. Taip. Ką? Labai faina buvo, laikas sprogo, kai visą laiką, dar būtų galima kalbėti, bet viskam yra ribos. Pakalbėsim už kadro. Ačiū labai tau, Simonai, kad atvykai. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Ačiū labai. Buvo malonu. Buvo malonu. Kolega. Kolega. Visa.